Sekėsi.
Ar choristai pasiruošę gėdot? Ar pasiruošę gėdot? Tuoj pusė, 3 minutės. Gerai, tarpo. Ačiū.
ir šventosios dvasios. Ramybė jums. Brangus broliai ir seserys, susirinkome šią Dievo dovanotą dieną melstis už mūsų tėvynę Lietuvą, minint valstybės atkūrimo dieną. Tai didelė Dievo dovana per ilgus dešimtmečius nešiotas laisvės ilgesys paskutinėme ypač šimtmetyje buvo ir atkūrimo laikas, ir išbandymo, ir vėl Dievo dovanos, kai laisvė buvo atgauta, valstybė atkurta. Šiandien dėkojame Viešpačiui ir meldžiame, kad turėtume jėgos išlaikyti laisvės dovaną, kad perduotume ją savo jaunajai kartai ir kad patys būtume verti šios didelės Viešpaties malonės, kuriai prašome ilgiausių metų ir mišiose meldžiamės už visus, kurie dėl šios laisvės paukojo savo gyvybę. Šiandien taip pat prisimename mūsų tautos didįjį, žemaičių didįjį, vyskupą Motiejų Valančių, kurio 220-asias gimimo metinės būtent šią dieną minime. Tai žmogus padėjęs pamatus mūsų tėvynės laisvai, meilę Dievui ir tėvyniai ištikimai tarnavęs, taip pat ir čia Kaune palaidotas Kauno arkikatedros kriptoje. Melskimės, brangieji, kad mes būtume verti Dievo malonės ir išlaikytume savyje laisvės dovaną. Prisipažįstu visagaliam Dievui ir jums, broliai ir seserys, kad labai nusidėjau mintimis, žodžiais, darbais ir apsileidimais. Esu labai kaltas. Todėl prašau švenčiausią mergelę Mariją, visus angelus ir šventuosius, ir jūs, broliai ir seserys, melsti už mane Viešpatį Dievą. Te pasigaili mūsų visagalis Dievas ir atleidęs kaltes, te nuveda mus į amžinąjį gyvenimą. Viešpatie, pasigaili. Dieve, tavo nuostabi apvaizda viską rikiuoja, maloningai priimk mūsų maldas už tėvynę, kad valdančių išmintis ir piliečių kilnumas užtikrintų taiką, teisingumą ir nuolatinę gerovę. Prašome per mūsų Viešpatį Jėzų Kristų tavo Sūnų, kuris būdamas Dievas su tavim ir šventąja dvasia, gyvena ir viešpatauja per amžių. Amen.
Skaitinys iš pradžios knygos. Viešpats matė, kad žmonių blogumas žemėje buvo didelis ir visos jų širdies mintis, bet kuriuo laiku, buvo nukreiptos tik į piktą. Todėl jis ėmė gailėtis padaręs žemėje žmonės ir su širdgėla tarė: žmonės, kuriuos aš sutvėriau, išnaikinsiu nuo žemės paviršiaus. Ir ne tik žmonės, bet ir gyvulius, roplius bei padangių paukščius, nes gailiuosi juos padaręs. Tik Nojus buvo radęs malonę viešpaties akise. Viešpats paliepė Nojui: eik su visa šeimyna į arką, nes aš tik tave iš šios padermės te radau teisų savo akise. Visų švariųjų gyvulių pasiimk po 7 poras, o visų nešvariųjų po 1 porą. Taipogi paukščių po 7 patinėlius ir pateles, kad išliktų visoje žemėje gyvas jų prieauglis. Praeis 7 dienos, po jų aš liepsiu lyti ant žemės 40 dienų ir naktų ir išnaikinsiu nuo žemės paviršiaus visas būtybės, kokias tik esu padaręs. Nojus įvykdė visą, ką viešpats jam buvo paliepęs. Praėjus 7 dienoms prapliupo ant žemės tvano vandenys. Tai Dievo žodis. Dėkojame Dievui. Viešpats laimins savo tautą, teiks jai ramybę. Viešpats laimins savo tautą, teiks jai ramybę. Jūs Dievo sūnų šlovinkit Viešpatį, šlovinkit Dievo didingąjį vardą, garbinkit jį iškilmingai, virš vandenų pasigirsta Viešpaties balsas. Viešpats laimins savo tautą, pasigirsta Viešpaties balsas, Viešpats viršum vandenynų plačiųjų. Viešpaties balsas galingas, skardus Viešpaties balsas.
mes pas jį ateisime ir apsigyvensime. Pamiršę pasiimti duonos. Jie te turėjo su savimi valtyje vieną kepalėlį. O Jėzus juos įspėjo. Žiūrėkite, saugokitės fariziejų raugo ir Erodo raugo. Jie pradėjo kalbėti, kad neturi duonos. Tai patyręs Jėzus tarė. Kam jūs tarėtės neturi duonos? Argi vis dar nieko neišmanote ir nesuprantate, ir vis dar esate be nuovokos? Turite akis ir nematote, turite ausis ir negirdite. Argi neatsimenate, jog 5 kepaliokus aš sulaužiau 5000? O kiek pilnų pintinių likučių jūs pririnkote? Jie atsakė, 12. O kai 7 kepaliukus sulaužiau 4000, kiek pririnkote pilnų pintinių likučių? Jie atsakė, 7. Tada jis tarė, tai kaipgi vis dar nesuprantate? Girdėjote viešpatie žodį. Brangus broliai ir seserys, būkit pasveikinti dar kartą su mūsų tėvynės laisvės, nepriklausomybės, valstybės atkūrimo diena. Šiandienos Evangelijoje skaitydami apie tą valtį ir mokinius, kurie drauge su Jėzumi štai diskutuoja apie duoną, trūksta jiems jos. Ir Jėzus pasinaudoja tuo, kad pamokytų juos apie Erodo ir fariziejų raugą, kurio prašo saugotis. Galėtume sakyti, kad ta duona, kurios mokiniams toje valtyje trūko, tai simboliškai šiandien galim suprasti kaip ta laisvė, kurios vis mūsų tėvynė stokojo. Ne vieną kartą klausdama viešpaties, kas yra, kad mes viešpatį esam neišklausomi gal tavęs, kodėl trūkumas ir tas Jėzaus atsakymas, kad jūs turėdami mane nieko nestokojate, šiandien įsipildė. Tiek daug maldos, lūkesčių, vilties sudėta į viešpaties rankas šiandien įsiskleidė tuo nepaprastu viešpaties dovanotu gyvenimu, kurį turime nepaprastai vertinti. Tačiau labai svarbus ir šis
Jėzaus įspėjimas saugoti Erodo ir farizijų raugo. Erodo, tai reiškia galios, totalitarizmo, kito paniekinimo, ir fariziejų, tų, kurie tikrai buvo uždari Dievo maloniai, prašė jo ženklo, nors iš tikrųjų norėjo Dievą bandyti. Kitai žodžiais tariant, buvo ne apie Dievą mąstantis, bet apie save, savo įsitikinimus, savo principus, ir tiesą sakant, taip užvėrė širdį Dievo maloniai. Šis Erodo ir fariziejų raugas persekioja visus, tame tarpe ir laisvėje gyvenančius. Užvert širdį Dievui ir kitam žmogui yra pagunda, bet tada žmonės pradeda gyventi kaip salose, susiskaldo, vienybė ir solidarumas pradeda aižėti ir galop toksai darinys, tokia tauta rizikuoja prarasti suverenitetą ar laisvę. Štai kaip svarbu tos vienybės ir vienas kito palaikymo dvasios laikytis, jos melsti ir Dievo pagalbos prašyti. Šiandien, brangieji, ne kartą giedosime mūsų tėvynės himną. Ji tarsi susumuoja tą dvasę, tą nuotaiką, kurią galime įvardinti kaip Dievo dovana ir mums dovanota tauta. Lietuva, tėvynė mūsų, tu didvyrių žemė, iš praeities tavo sūnus, te stiprybę semia. Lietuva yra mūsų, nes joje esame gimę mes, mūsų tėvai, ir ankstesnių kartų protėviai. Te atspindi pat žodis tėvynė, kilęs nuo žodžio tėvai. Tai vieta, kurioje, kaip sakė mūsų iškilasis poetas Bernardas Brazdžionis, mana tauta sustojo. Poetas dargi priduria, kad viešpačiui yra garbė už šią žemę. Kaip Dievą tikintys ir juo pasitikintys žmonės, galime sakyti, kad mūsų tauta čia sustojo viešpaties lėmimu. Ji yra tapusi savotiška pažado žeme, kurioje esame pašaukti patirti bei liūdyti Dievo ir žmogaus meilę, kurti žemišką į sodą, perimti ir perduoti iš kartos į kartą namų jaukumą, kuris ruošia amžinosios tėvynės danguje džiaugsmui. Ilgėdamiesi to pieno ir medaus upių, turime nepamiršti, kad jų ištakus nėra savaiminės, o kyla iš dviejų neatskiriamų šaltinių – maldos ir darbo. Nėra pasaulyje kraštų, kur iš dangaus savaime sninga riestainiais ar kitomis gėrybėmis. Tam reikia debesų, kuriuos kildina žmogaus prakaitas ir Dievo malonės rasa. Šiaip debesis esame įpratę matyti danguje, nors jų kilmė neatsiejama nuo žemės. Tai simboliška, nes viskas, ką žmogus sukuria ir kuo gali mėgautis kaip savo darbo vaisiais, verčia pakelti akis ir širdis aukštyn į viešpatį ir dėkoti jam už tai, nes tai yra ir jo dovanos. Semėmės stiprybės iš protėvių atkaklumo. Jie šiame krašte dirbo žemę, augino šeimas, lavinosi, buvo kūrėjai pagal didžiojo kūrėjo paveikslą. Net ir tada, kai dar to nebuvo įsisąmonę, tai yra iki krikšto, gynė šią žemę nuo užpuoliko, kovėsi ir guldė galvas už ją, atrodžiusią esant brangesnę už gyvybę. Iš tikrųjų tai buvo gyvybės auka už tėvynainius, šviesesnės jų ateities spalvas. Kristaus Evangelija taip paskelbė, kaip didžiausia įmanoma meilė šiame pasaulyje. Ir kaipgi būtų galima nepasisemti stiprybės iš tokios mūsų tėvynės praeities. Tegul tavo vaikai eina vien takais dorybės,
tegul dirba tavo naudai ir žmonių gerybei. Žodžiai dorybė ir gerybė sudaro ne tik gražų sąskambį tautiškoje giesmėje, bet yra tarsi du susisiekiantys žmogaus prigimties indai. Lotynų kalboje dorybė reiškianti žodis virtus pirmiausia reiškina ženklina narsą, ryštą, žygdarbio dvasę. Tai būdavo siejama su vyriška giminė, stiprybė, lotyniškui vyras. Nuodėmės sužeista prigimtis lemia, kad dorybė, dora, turi didelę savikainą. Tik stipri dvasia gali atsispirti apgaulingoms vilionėms, menkaverčiams mažmožiams ir kurti išliekantį gėrį sau ir kitiems. Be dorumo nėra tikro žmogiškojo orumo ir tik einant dorybės takais įmanoma būti iš tiesų naudingiems. Tegul saulė Lietuvoj tamsumas prašalina ir šviesa ir tiesa mūsų žingsnius telydi. Mūsų tautiškoje giesmėje nėra žodžio Dievas. Būta svarstymų ir siūlymų jį įterpti, kaip yra ne vienos šalies himne. Nors Vincas Kudirka ir nepavartojo šio žodžio, akivaizdu, kad saulė, kuri kas ryt mums pateka ir vakare nusileidžia, neturi galios pašalinti tamsumas, kurios gaubia žmonių širdis. Tai gali padaryti tik tikėjimo šviesa, kylanti iš Dievo ir lydinti kasdienius mūsų žingsnius. Mūsų valstybinėme himne yra trys svarbūs žodžiai, kuriais Evangelija nusako Kristų. Jis yra kelias, tiesa, šviesa. Eidami takais dorybės, lydimi tikėjimo šviesos ir tiesos, iš tikrųjų sekame Kristų, kuris yra gyvenimo pilnatvė. Tegul meilė Lietuvos dega mūsų širdyse, vardantos Lietuvos vienybė težydi. Tautiškoje giesmėje turime dar du žodžius dvynius – tai meilė ir vienybė. Kas myli, trokšta susivienyti su tuo, ką myli, o net ir ne iš grinos meilės palaikoma vienybė, kaip įsisamoninta reikiamybė, skatina visgi palankesnį ir gailestingesnį žvilgsnį artimą, tėvinainį, kuris galbūt yra kitoks, kitaip masto ar akivaizdžiai klysta. Kas žydi, ilgainiui duoda vaisių. Tai gamtos dėsnis. Jei vienybė žydės, vardan Lietuvos tikrai galėsime džiaugtis ir ragauti jos vaisių. Žinoma, reikia kantrybės ir vilties. To turime vieni kitiems šiandien linkėti ir vieni kitus palydėti tuo padrasinimu, kurį gauname iš mūsų protėvių, kuris ateina iš tautos didvyrių dvasios, iš tų, kurie statė ir dėjo pamatus Lietuvos laisvei. Šiandien ypač prisimename ir dėkojame gerajam Dievui už mūsų vyskupą Motiejų Valančių, gimusi 1801 metais, taigi 220 metų šiandien minime jo gimtadienio dieną švesdami ir prisimindami. Jis kunigišką veiklą pradėjo Mozyriaus krašte, tada 34-40 buvo Kražiuose gimnazijos mokytojų, kapelionų, vėliau Vilniaus dvasinės akademijos profesorius, taip pat perkelu šią mokymo įstaigą Peterburgą, vyko ir ten dėstė, o 1845 grįžo į Žemaitiją ir čia darbavosi pradžioje kaip seminarijos rektorius, o vėliau nuo 1850 išventintas žemaičių vyskupu ir čia darbavosi, lankydamas parapijas, steigdamas įvairias mokymo institucijas
pasidarbavęs net 25 viskupavimo metus, išventinęs į kunigus 550 klierikų. Jo iniciatyva pastatyta 30 mūrinių ir 20 medinių bažnyčių, kitos padidintos, išpuoštos. Pasididžiavimas mums Kauno arkivyskupijoje, kad jis čia gyveno Kaune nuo 64-ųjų iki pat savo mirties 1875 metų. Didis žmogus, apaštalas, vyskupas, savo pamokslais, savo veikla išjudinęs tautišką dvasę, parašęs apie 70 religinių, mokslinių ir didaktinių bei grožinių kūrinių, tokių kaip Žemaičių vyskupystė, knygas Živatas Jėzaus Kristaus, patarlės Žemaičių, gyvenimai šventųjų, Palangos Juzė, vaikų knygelė. Na, o gyvenimo pabaigoje parašęs taip pat ir pastabos pačiam sau, ganytojiškus laiškus ir kitus. Mokykimės iš šio asmens mūsų krašto didvyrio jausė degimo ir meilės tėvyniai. Ir visi draugė melskimės, kad Viešpats toliau tą didvyrių dvasę ir mūsų širdyse kurstytų, o mes atsilieptume jo malonę į tą projektą kurti tėvynės laisvę ir perduoti ją ateitiems kartoms. Tebūna palaiminta mūsų tėvynė Viešpaties malonių gausa. Amen. Pasitikėdami Lietuvos globėjo Šventojo Kazimiero ir visų mūsų kankinių ir šventųjų užtarimu, kreipkimės į Dievą, melsdami gerovės savo kraštų ir visiems žmonėms, į maldos kreipinius atsiliepdami, saugok savo žmonės Viešpatie. Meldžiame už bažnyčią, kad ji būtų patikima Jėzaus žinios skleidėja Lietuvos žmonių širdise. Saugok savo žmonės Viešpatie. Meldžiame už tėvynę Lietuvą, kad būtų drąsi ir kūrybinga bendru Europos namų statytoja. Saugok savo žmonės Viešpatie. Meldžiame už mūsų respublikos prezidentą, kad saugotų bendras teisės ir laisvės bei mūsų valstybės vienybę. Saugok savo žmonės Viešpatie. Meldžiame, kad mokslo ir technologijų pažanga nesukiršintų žmonių ir gamtos, kūrinių ir Dievo kūrėjo. Saugok savo žmonės Viešpatie. Meldžiame už įstatymų leidėjus, valdančiuosius, saugančius ir ginančius piliečių būti ir buiti, kad būtų dėmesingi pirmiausia vargingiausiems ir silpniausiems. Saugok savo žmonės Viešpatie. Meldžiame už patarnavusius tėviniai savo kraujo kainą ir už žuvusiuosius, ginant mūsų bendrąjį gėrį, kad jie visi būtų priimti į teisiųjų ramybę. Saugok savo žmonės. Viešpatie, išklausyk mūsų maldas ir pažvelk į mūsų kraštą, kuriame gyvena įvairių tautų, kalbų, kultūrų, rasių žmonės. Tegul iš tavęs kylanti tiesa ir šviesa bus mūsų namų raktai. Prašome per Kristų mūsų Viešpatį. Amen.
melskitės, broliai ir seserys, kad visagalės Dievas Tėvas maloniai priimtų mano ir jūsų auką. Iš daugybės grūdų pagamintos duonos ir iš daugybės uogų įspausto vyno pavidalu, tau viešpatie atnašaujame taikos, karaliaus Kristaus išganingą auką, tegul ji paskatina visus tavo vaikus, kurti pasaulyje teisingumą, laisvę ir taiką. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Aš pats su jumis. Jūs su tavimi. Aukštyn širdį. Kelame viešpatį. Dėkojame viešpačiui Dievui. Tikrai verta ir teisinga, reikalinga ir išganinga visur ir visada tau dėkoti, šventasis viešpatie, visagali tėve amžinasis Dieve. Tavy mes gyvename, judame, esame, kasdien patirdami tavo gerumo palaimą. Davei mums ir amžino gyvenimo laidą, nes Jėzaus iš numirusių prisikėlimas ir šventosios dvasios ateimas leidžia mums tikėtis amžinųjų velykų. Mes dėkojame tau, garsiname didžius tavo darbus ir drauge su angelų chorais giedame. Per savo sūnų mūsų viešpatį Jėzų Kristų, šventosios dvasios gale, tu gaivini bei šventini visą pasaulį ir be paliovos telki savo tautą, kad nuo saulėtikio iki saulėlydžio tavo garbę aukotų tyrąją auką. Todėl nuolankiai tave viešpatie prašome, šventosios dvasios gale, pašventink šias paukotas tau atnašas, kad jos mums taptų kūnu ir krauju tavo sūnaus mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus, kurio liepiami šias paslaptį švenčiame. Ta naktį, kurią turėjo būti išduotas, jis paėmė duoną, tau dėkodamas laimino, laužė ir davė savo mokiniams tardamas. Imkite ir valgykite jos visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jus atiduodamas. Lygiai taip po vakarienės jis paėmęs taurę vyno
vėl tau dėkodamas laimino ir davė mokiniams tardamas. Imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė naujosios ir amžinosios sandoros mano kraujo, kuris už jus ir visus išliejamas nuodėmėms atleisti. Tai darykite mano atminimui. Tikėjimo paslaptis. Mes keliame viešpatie tavo mirtį ir pažįstame tavo prisikėlimą, laukdami tavęs ateinant. Minėdami viešpatie tavo sūnaus išganingąją kančią, didį prisikėlimą iš numirusių ir įžengimą į dangų, laukdami jo garbingojo atėjimo, dėkinga širdimi aukojame tau šią gyvą ir šventą auką. Pažvelk meilingai savo bažnyčios atnašą, į tą vinėlį, kurio aukojimų permaldautas būti norėjai. Tegul stipriname tavo sūnaus kūno ir kraujo, gaivinam jo šventosios dvasios, mes būsime Kristuje vienas kūnas ir viena siela. Teikia jis tau mus kaip amžiną dovaną, kad laimėtume dalį su tavo išrinktaisiais. Su mergele Marija, šventaja Dievo gimdytoja, su šventuoju Juozapu, jos sužadėtiniu, su šventaisiais apaštalais ir garbingais kentėtojais, su šventuoju Kazimieru ir su visais šventaisiais, kurių užtarimas, kaip tikime, nuolat mums teikia pagalbą. Dėl šitos aukos, kuri mus sutaikė su tavimi gailestingasis Dieve, visam pasauliu duoki gerovę ir taiką, keliaujančiai žemėje savo bažnyčiai sustiprinti tikėjimą, viltį ir meilę. Lovok savo tarną mūsų popiežių Pranciškų, mūsų arkivyskupą Kęstutį, emeritą kardinolą Sigitą, visus vyskupus, kunigus ir visą atpirktąją žmoniją. Gerasis tėve, tugi norėjai, kad ši bendrija čionai susirinktų, todėl išklausyk jos maldas, visur įsisklaidžiusius savo vaikus, apie save gailestingai suvienį. Taip pat mirusius mūsų tikėjimo brolius ir seserius, ypač žuvusius už tėvinės laisvę ir visus, kurie tau mėly iškeliavo iš šio pasaulio, priimk į dangaus karalystę, kur tikimės drauge su jais tavo garbėm žinai gerėtis, per Kristų mūsų viešpatį, per kurį tu pasauliu teiki visokias gėrybės. Per jį su juo ir jame tau visą gali Dieve Dieve su šventąja dvasa visa garbė ir šlovė per amžius. Drįstame tarti. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teišsiliekas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teateinie tavo valia.
Gelbėk mus viešpatie nuo visokio blogio, suteik ramybę mūsų laikams. Gailestingai padėk, kad mes iš nuodėmė išvaduoti ir nuo neramumo apsaugoti, su palaiminga viltimi lauktume mūsų išganytojo Jėzaus Kristaus atėjimo. Jėzau Kristau, tu savo paštlams esi pasakęs, aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę. Žiūrėk, tad ne mūsų nuodėmio savosios bažnyčios tikėjimu ir suteikiai žadėtą ramybę ir vienybę. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Amen. Viešpaties ramybė visada te lydi jūsų. Palinkėkime vieni kitiems ramybę. Kuris naikina pasaulio nuodėmes. Laimingi, kurie esate pakviesti į avinėlio puotą. Viešpatie, nesu vertas, kad ateitų į mano širdį, bet tik tark žodį ir mano siela pasveiks.
Melskimės. Viešpatie, savo sūnaus kūno ir krauju mus pastiprinės, gausiai apdovanoki meilės dvasia, kad sugebėtume tarp žmonių įkurti jo paliktąją ramybę. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Nuoširdžiai dėkojame, brangus broliai ir seserys, kurie jungėtės į šią šventų mišių auką mūsų tėvynės valstybės atkūrimo dieną, dėkodami gerajam Dievui už suteiktą laisvės dovaną. Dėkojam Marijos radijo klausytojams, taip pat visa Marijos radijo kolektyvui, kuris inicijavo ir organizavo 40 valandų švenčiausio sakramento adoraciją čia Kaune, mažojoje prisikėlimo bažnyčioje. Ir štai šventos mišios čia prisikėlimo bazilikoje, tarsi ta kulminacija maldos, už kurią tiek daug, kurioj tiek daug dalyvavo mūsų brolių ir seserų, kunigų, vienuolių, taip pat įvairių žmonių, kurie meldėsi ir šias valandas aukojo viešpačiui prašydami gerojo Dievo pagalbos ir stiprybės einant laisvės keliais. Dėkuom Kauno arkivyskupijos YouTube transliacijos sekėjams. Visiems tebūna graži ir palaiminga ši diena ir aišku šviesi ir stiprybė lydinti tėvynės laisvę. Ačiū visiems, kurie dalyvavot, te viešpats malonę ir savo globą remia mus ir mūsų tėvynę. Viešpats su jumis. Garbė viešpaties vardu. Te padeda mums viešpats. Dangaus ir žemės kūrėjas. Te palaimina jūs visagalis Dievas, Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia. Amen.